Pernai vasarą pradėtas Raseinių miesto jaunimo gatvės šaligatvio remontas. Buvo atnaujinta beveik pusės kilometro šaligatvio dangos, įrengtos žaliosios zonos, sutvarkyta automobilių stovėjimo aikštelė, įrengti suoliukai bei pasodinta 11 medelių. Šiomis dienomis jaunimo gatvėje vyksta asfaltavimo darbai. Pastaruosius keletą metų nėra neįprastas vaizdas beveik žiemos metu matyti klojamą asfaltą. Darbų kokybė tai, kad kalendorius skelbia žiemos pradžią, įtakos neturės, sako Raseinių rajono savivaldybės administracijos direktorius Kęstutis Užemeckas. O kodėl asfaltavimo darbai nusikėlė į žiemos pradžią, išsamiau reportaže. Yra pirkimo procedūros, viešieji konkursai ir visa kita, ir tai dažnai nusitęsia į antrą pusę, sakykime, rudens, turbūt netgi taip sakyčiau. O kadangi lėšos skiriamos tik vieneriems metams, tai tiesiog turbūt ne vieni Raseiniai, bet ir daugelis nori tas lėšas panaudoti ir padaryti kuo daugiau tų darbų, kurie buvo suplanuoti atlikti kelių gatvių tvarkyme. Tai mes ir esame tokioje situacijoje, kada sutartis mūsų su rangovu šios gatvės tvarkyme baigėsi tik tai gruodžio 15, bet eilę metų turbūt nebuvo taip, kad lapkritis neduotų šiek tiek tų pliusinių dienų. Šį kartą vis turime nedidelį minusą, tai džiaugiamės to, kad minusas nėra didelis, kuris dar vis leidžia dirbti anot mūsų rangovų ir leidžia pabaigti suplanuotus darbus, nes kitaip jie turbūt atsidėtų jau į kitą finansavimo netgi periodą ir tie pinigai turėtų būti grąžinti į valstybės biudžetą. Kalbant apie asfalto kokybę, ar ne, jau jį klojant tokiu vėlyvų metų laiku, ar kažkiek keičiasi technologija, ar nenukentės kokybė, čia ko gero daugelį gyventojų yra aktualu, ar ne, nes paskui sulaukti gatvės remonto darbų po sutvarkymo yra ilgu. Kiek pavyko sužinoti iš rangovų, nes tikrai nesu statybos, jau labiau kelių statybos specialistas, tai kiek pavyko sužinoti iš rangovų, tai praktiškai prie šitos temperatūros turėtų būti pasiektas reikalingas asfalto dangos kokybės laipsnis, sakykime, taip yra. Jaunimo gatvė yra keliais etapais, ar netvarkoma? Taip, kodėl, taip. Sakykime, toksai tarpas išėjo, nes gyventojai piktinosi ir, sakykime, kad asfaltas buvo žemiau negu įrengtos jau tos aikštelės. Kur tie trukdžiai, kokie tie trukdžiai buvo? Na, turbūt viskas vėlgi susideda į gatvę įliškumą, į lėšų gavimą, nes, kaip žinia, didžiąją dalį mes gatvių ir kelių tvarkome iš KPP vadinamų lėšų, tai reiškia valstybinių lėšų, nesavivaldybinių. Tai ir sudėlioja, kad negalime atlikti visko greitai ir vienu metu. Kalbant apie tokio pat pobūdžio darbus, tai sakykime, kelių remonto, kelių asfalto dangos tiesimo darbus, ar šiemet dar kažkokių bus, ar jau viskas sezonas uždarytas, lauksim pavasarį? Dar turime kelis nebaigtus darbelius, bet aš manau, kad irgi rangovai stengiasi pabaigti juos per nustatytus terminus ir tikiuosi, kad oro sąlygos leis pabaigti, nes ten irgi yra panaudojamos esamos Lietuvos kelių direkcijos skirtos lėšos, KPP lėšos. Tačiau yra atliekami kažkokie, tai sakykime, ekspertiziniai tyrimai, ar tikrai yra ten viskas tvarkoj su to asfaltu? Be abejo, atvažiuos laboratorijos, kurios ištirs, ar asfaltas yra tinkamai paklotas, ar tinkama danga visa, ir pagrindai ar tinkamai sudėlioti. Tai tos ekspertizės bus atliekamos ir prisijima rangovas, pasirašydamas sutartį riziką, kad jeigu kažkas bus netinkamai padaryta, teks perdaryti.